žodžiu, dabar atvežiau mūsų tokią vietą, 10 minučių nuo mūsų to bokšto, kur nežinau, ko tikėtis iš tikrųjų. Šiaip, nes, pasakysiu toj, kodėl. Nežinau, ko tikėtis, ar čia bus gerai, ar čia bus blogai, gal tiesiog pasivaikščiosim ir nieko gero nepamatysim, arba bus kažkas tikrai įdomaus. Nežodžiu, čia Google iš viso tik tai apie 100 įvertinimų žmonių. Apie šitą vietą vieniem buvo labai gerai, kitiem kažkaip nuo oro, ar nuo kažko, ar nuo metų laikų buvo ne visai gerai. Čia yra toks, kaip aš suprantu, kažkaip kažkokie statybinis, statybų metu atrastas kasykla. Karjeras, kasykla. Ir tu gali, ir ten tipo belekoks žydras vanduo, ta prasme, ne daniškai. Kažkoks tiesiog šūds man čia ant galvos. Šitą žodžio nedaniškai žydras vanduo turėtų būti paleidėjai iš nuotraukų kai kurių žmonių. Nuotraukos buvo tokios, kad ten žalėsis toks kažkada pageltas pažalėvės žodžiu. Tai va, sakau, kaip kam. Ir labai mažai vertinta vieta ir aš ją realiai pamačiau per Instagramą, man atrodo, ieškodama, ką Danijai pamatyti. Ir kai kurie tipo buvo nebesvaigę, čia iš viso net nėra taip, žinai, kaip nuotraukos, o kai kurie buvo, jo, buvau labai faina. Tai žodžiu, visiškai nieko nesitikim, bet dėl ko man jau, sakykim, šansai biški padidėjo, kad čia kažkas visgi įdomaus, nes buvo ženklas vedantis į šitą vietą ir aikštelė mašinų. Nedidukė, bet yra. Jau matau statybinį saitą. Ir vandenuką mato mane. Visai gražus. Labai labai žydras, nežinau ar jį matos. Arba dažais nudažytas. Geras. O čia netgi vagiau kažkoks centras apie jį padarytas, tai čia iš viso. Jėzus, tai kaip čia dar netokia lankytinė vieta Google'iai. Jėzus, tai čia pilnas muziejus kažkokių dalykėlių. Paskaitėm vieną kitą lentą, nedaug jų yra angliškai. Tai čia tiesiog prieš jam 3 milijonus metų maždaug susiformavę dalykai ir čia buvo ledynas ir vanduo, kaip suprantam, tai nu povandeninis gyvenimas ir pasidengė va šitą būtent šitų baltų dalykų, tai ir dėl to galima rasti labai daug nuo ryklio dantų iki fosilijų, iki koralų fosilijų ir nu taip pat daug dalykėlių, tai einam žiūrėt, pasiėmėm plaktuką su tuo, kažin, kiek mums čia pavyks. Aš tikiu, kad panaudosim. Kaži, galvoju, pamatysim. Tai. Galima visur čia vaikščioti, sakė moteriškė. Tai. Mes ėjom prie vandenuko. Jo. Lemo, jums netokia spalva matosi. Nesimato žydrumo, matos labai tamsa per kamerą. Jo. Kažkaip. Va tokiais va keliaujam tiesiog. Dalykėliais baltos dulkės skraido visur. Nu, biškiai gal labiau matosi. Kas žydrumo? Bele kaip žydras tiesiog. Wow. Ten kažkas biškiai vaikas kažkoks įbirdės. Iki kelieno. Paieškam akmenų. Bet jaučiu reikia ten eit prie. Einam ten rateliu. Jei! Šitie augaliukai tie, kur auga iš žemės. Buvo ten nuotraukos. Dugne. Parodysim po to. Eik tu, kai aš čia radau, kai tu praskėlėjai. Kriauklytę radom. Oh my god, tai kriaukliai grinai milijonai metų. Look at her butt. Iš kriauklės dalis va. Šiuk. Kietai.
Na, žinokit, normaliai mes šitų akmenų paskaldėm. Rankos baltos, jau muzolis pritrintas. Radom labai gražių dalykėlių biškį. Iškut, ryklio danties neradom. Ar ten dar kažko tokio labai ypatingo, bet tokių visai gražių koralų liekanų. Tai grįšim, parodysim, nes čia dabar labai labai purvinos rankos, va balto biškį visur. Ir einam link mašinos po truputėlį. Tai žodžiu, sakom, kad baigiam jau savo visą festivalį. Parodyk plaktuką, įrankiai visi nuvaryti. Čia nuvaryta ant šortų, va baltos dėmes. Kojos va biški baltos. Batai va. Tai žodžiu, tai patiko šitą vietelę, galim pasakyti. Toks galima čia turbūt pusę dienos praleisti. Lengvų tempų einant ir krapštinėjant, žiūrinėjant kažką, nes mes tik tai va tą pusę pažiūrėjom, o dar ten yra visas tas irgi toksai pat ežeras, tai va. Pamatą akmenį iš karto daužo. Šita, tai faina, jeigu kas būsit, verta atvažiuoti, nemokama pramoga. Plaktukas kainuoja 4 eurus. Dar galima nusibaltinus kojas, rankas ir viską, arba sušilus pasimaudyti čia, tai visai patiko tokia autentiška, dar nesuturistinta vieta. Ir va gali savo pats lauktuvę namo parsinešti, nes įdomių dalykų galima rasti tikrai. Tai va, tai čia tipo pažymėta, ką tikrai galima rasti. Tai mes radom šitą kriauklytę. Ir koralų. Ir labai daug koralų, labai labai nemažai. Parodysim. Tai visai kietai būtų buvę rasti tą dantį. Babiškiau nebeturim laiko krapštinėtis. Reikia važiuot į nakvynės vietą. Ir manau, retesnis toksai dalykas. Jo, retesnis variantas, bet labai labai kietai būtų. Čia rašo, kad net jeigu kažkokį retesnį randimą, pavyzdžiui tokį, tai gali gauti premiją nuo valstybės. Tiesiog. Nu? Randi akmenį parduoti, jo. Kaip Sims žaidime. Pasilijų peržiūrą, kaip žadėta. Tai va, čia viduje matosi tie visi kristalai. Čia koralai turbūt. Koralai, atsiprašom. Va, pavyko ir išskaldyt porą, kad turėt atskirai va, pačių. Čia iš didesnio gabalo va. Dar turim, va, ši čia matosi toks visai didelis šone. Tai va, ir dar va tokį pasiėmėm, fainas visai sluoksniuotas toksai, sumuštekas. Buvom nusižiūrėję aфиginą tiesiog nemokamą vietą prie jūros miegot, bet programėliai jinai pažymėta, žodžiu, skirtingos spalvos būna parkingų ženkliukų. Jeigu jisai mėlynas, tai baltą rėmelį turi, tai tipo galima ir dieną, ir naktį, o jeigu geltono rėmelį, tai reiškia galima tik dieną tenai stovėti. Ir jisai turėjo baltą rėmelį, tai reiškia ir dieną, ir naktį. Ir dabar atsidarom ten giliau pasiknisę atsiliepimuose apie tą aikštelę. Ir pasirodo, kad visgi tik tais dieną tenais galima, o naktį ne. O nieko aplinkų nėra, ta prasme. Absoliučiai, tuščiai yra. Nu, surizikavom ir atvarėm į tą vietą vis tiek. Jokių ženklų nėra, daug kitų kemperizų. Tai... Ir plius dar aišku vaizdas va, pro duris. Tai čia ir miegosim, o kažkas iš karto eina maudytis. Sveikučiai, kolegos visi. Gerėme rytinę kavytę, vat. Į sveikatėlę visiems. O realiai paskutiniam dienom smarkiai pašiltėja. Ir kažkaip galvojom su Gabrė Blemba, rytoj iš viso bus iki 23 laipsnių, poryt iki 24. Ir mums čia liko jau kokias 4-5 dienos realiai visos kelionės. Ir galvojom, reik tiesiog skirt vieną dieną pabūt paplūdimį, pasimaudyt, pagulėt, pasidegint, atsipūst.
Ir pailsėt. Ir rytoj nusimato tam žiauri, žiauri gerą progą, gerą dieną, nes rytoj absoliučiai saulė ir rytiminė iki 24, tokia visiškai vasarėlė. Keičiam savo planą žodžiu. Rytoj paleidėję turėjom važiuoti tokią pilį labai gražią viršui salos. Tai mes nusprendėm ją praleisti. Ir rytoj paskir dieną tiesiog pailsėjimui. O šiandien aplankysim dar tokią labai panašią į tą Mons Klint vietą, kurioj buvom. Truputėlį tai kitokia, dar ten bažnyčia yra ir UNESCO paveldas tenais. Tai šiandien varom ten, dar biškį pajudom. Bye bye, šauni miegojimo aikštelė. Monika skolinosi akinius mano. Atrodom kaip musė. Atrodo kaip musytė šiek tiek tokia. Labai gera vieta buvo, labai patiko. Rekomenduojam, jeigu norite kažkas, visą laiką galite parašyti, mes tikrai numesim koordinatės. O dabar galime važiuoti 27 minutės iki tos savo lankytinos vietos, bet važiuosime 32, kad šiek tiek, renkamės kitą maršrutą, kad šiek tiek daugiau pasikrautų mūsų akumuliatoriai. Ir mašininis, ir salono, nes po to vakare važiuosime tik 10 minučių iki miegojimo vietos. Ir neturėsime šanso normaliai pasikrauti akumo. Va. Man atrodo, vėl truputėlį Google Maps'as mus čia pro ne pagrindinius kelius galbūt veda, sakyčiau. Na, truputį ratais, kvadratais. Normalus žmonės turbūt čia va iš dešinės, pavyzdžiui, atvažiuoja arba iš kairės. Va, tokiu keliu. Tai nereikia. Tikrai. Ne, mums tai... Absoliučiai. Kuo daugiau man bulvių laukų, prašau. Kuo daugiau, kad būtų šansų traktorių kokį susitikti mums patinka. Ar ten padanga prasikirsti, labai. Labai gerai. Šiaip ne taip, atvykome. Mašinų nemažai. Man gražiai atrodo čia šita koplytėlė. Ten turbūt jau vanduo už jos. Ko gero. Dalis tos koplytėlės, tos bažnyčios. Tiesiog įkrito į vandenį, nuplovė ją jūrą. Tai lydėsėlis. Čia nugriuvęs priekis. Pamatysime. Va, tokia mažytė velikusi. Altoriaus nėra jokio. Tai turbūt gal ir nugriuvo tą priekinę paradinę pusę, dabar čia užtaisė. Visai kietai. Na, suprantama, kodėl nugrivo iš tikrųjų. Statoka. Gal nereikėjo statyti taip ar tik ranko? Gal nereikėjo. Va, ir kreida vėlgi čia. Aišku, netokia įspūdinga, netokia aukšta kaip Mons Klint, bet gražu. Leisimės turbūt šitais laiptukais ir bandysim pereiti. Radom čia altorių. Tai va, jis įkritis buvo į jūrą, tai čia dabar nukritis nuo skardžio, tai... Na, tai vėl turime linksmybių, man atrodo. Smagiai pasivaikščiot. Ir akmenukus ir pasistengti neįvirsti į juodą šlamštą, kaip sakant. Važiuojam. Paklausykit, prisėdom ant akmenėlių, sukirtom po bananą. Vaizdelis tai labai labai gražu šiaip. Nu, tikrai įspūdingos tos uolos. Mačiau, kad kai kurie žmonės iš Kopenhagos čia jau važiuoja, kurie lieka biški nusivylę, tipo tai. Bet mes tai tikrai nenusivylę, o ne? Tikrai. Galima pereiti per tos akmenis. Jo, galima pereiti bent jau per akmenis, tai tikrai faina. Ir dar bažnyčia yra tokia ypatinga. Jo, faina. Žiūrėk, va, tie judi sudžiuvi. Sudžiuvi? Gražus visai, tai sudžiuvi. Gražus, jo. Smirda.
Tarsi man tiesiog po timpom įkišo akmenį Gabrielė ką tik. Ačiū. Tie akmenys apvalus ir kaip sunku per juos eit. Žiauriai. Tiesiog, va taip varai. Šis iki neskubami dar bažnyčia pasimato iš išorės. Nu labai kietai jinai čia atrodo. Tikrai. Bet aišku, taip ant krašto pastatyta, tai turbūt faktas, kad nugriuvo. Ane? Ainam. Toks akmenukas išdruoštas kažkoks. Išiestas, nu. Ne. Realiai tai apsistojom pagaliau ar trečioji ar ketvirtoji aplankytoj miego vietoj. Dar tame tarpe buvome ir parduotuvėje netrumpai. Bet nieko nefilmavom, nes tiesiog vienas telefonas buvo nuolat ant navigacijos, o kitas varžybos transliavo garsu. Tai atsiprašom dėje, bet nu, Lietuva su Amerika mums svarbu buvo pasiklausyti. Ir labai, kaip mes džiaugiamės, kad laimėjom. Tiesiog yra šiaip, tai vau. Wow. Mes išdaužiam lubas svetainės. O miegosim, vat, tenais jūra yra. O mes, vat, čia yra dar ledų parduotuvėlė, restoraniukas toksai už to, vat, krūmo. Ir, vat, visa aikštelė mums. Dar yra tualetas, tai, žodžiu, viskas, ko reikia. Jau esam labai netoli Kopenhagos. Rytoj pavažiuosim neilgai iki to paplūdimio, kur kimarinsim visą dieną. Saulytę mėgusimės. Ir tada jau į Kopenhagą esame rezervavę kempingą 2 naktims. O tada kelionė namo, kuri dar vis yra paslaptis. Va, prašau. Va, mūsų mikras stovi čia. Kaip matot? Čia šiaip negalima stovėti, bet kemperis vienas atvažiavo. Tipo, nu, galima stovėti, bet negalima kempinti. O ten, tipo, atseit, nu, nėra ženklo. Tai ženklas prasideda tik nuo va čia, va. Tai normaliai viską išsitraukė. Jie čia normaliai kempino, tai nežinau. Kažkas užmatys, neužmatys, nežinau. Bet paplūdimiukas visai fainas atrodo. Tu einam prie vandenuko, pažiūrėti, ar ten smėlis, ar akmenai. Mes, žodžiu, nerizikuojam, nes daniškos baudos nejokingos. Šiaip tai galvojam, lemba, kiek to juodo dalyti, kiek šlamšto visur yra. Ta prasme, aš... Belenkiek daug. Ar jie čia nespėjo jo valyti, ar jie apskritai jo nevalo? Ar čia jo tiek daug meta ir tiek dažnai meta, kad, nu, tipo, nebespėjo valyti. Tai va čia yra klausimas, nes... Nu, belenkiek daug. Iš tikrųjų, tai belenkiek daug. Čia dar nesmirda toks padžiuvės, o kai kur tai kvapas yra didelis ir tikrai nefaina. Toks būtų gražus pabludimiukas.